stebiuosi. Tokie drąsūs medžiotojai leidžia, kad jiems vadovautų senas, nukaršęs vilkas. Girdėjau, kad žvėrių taryboje jūs nedrįstate jam į akis pažiūrėti. Aš suėsiu šitą varliūkštį. Man keista matyti prie savo kojų odą, kurią tu ką tik vilkėjai. Tau patinka mano nauja oda. Labai graži. Tai dar niekai, bet kokia ji bus išsimaudžius. Tai ėmė maudytis. Palūkėk, aš dar sotus, tingiu. Tai aš tave nunešiu. Nelaikykis. Saugokis. Laikykis. Petys. Ranka. Kelias. Galva. Koja. Pilvas. Krūtinė. O dabar maudytis ką? Ne, tu visas išlysk. Ką? Tu užaugai, tu vikrus ir protingas. Ir vis dėlto šito maža. Aš stiprus? Ne. Per menki tavo nagai ir dantys. Bet ko man bijoti? O Šerchano, tau reikia geležinio danties. Geležinio danties? Taip. Aš žinau, kur jį gauti. Kamgi visa tai? Negi juos galima valgyti? Nusiramink, kobrų motina. Nusiramink. Šitą
žmogus, mano brolis. Na gerai jau, gerai. O kas girdėti ten viršuje, mieste, Ha, virš mūsų džiunglės. Miesto jau seniai nėra. Jį sugriovė dar mano senelio laikais. Taip, aš labai sena. Bet vis dėlto man sunku patikėti, kad toks didelis miestas būtų dingęs. O tu užliaušk į viršų ir pamatysi savo akimis. Tu per daug jaunas mane mokyti. Aš saugau šitas brangenybės ir nekimirką jų nepaliksiu. Bet mums čia nieko ir nereikia. Nebent šito geležinio danties. Kobrų motina, padovanok man jį. Už tai aš tau prigaudysiu varlių. Žinoma, aš tau dovanoju viską, ką tu matai. Bet tik tai tol, kol tu esi čia. Dėkoju tau, kobrų motina. Apsidairyk aplinkui. Kas ten guli? Šitie žmonės buvo atėję mano brangenybių grobti. Aš pasikalbėjau su jais ir štai. Mums nereikia tavo brangenybių. Be to, aš žinau burtažodį. Čia tik tai vienas mano burtažodis galioja. Ir ne vienas žmogus iš čia gyvas neišėjo. Pasitrauk, arba aš tave užsmaugsiu. Paleisk ją, ką? Ji jau nebenodinga. Ach, tu sena kerėpla. Tavo turtams reikalingas naujas sargas. Man gėda, užmuškite mane. Jis spindi, kaip Bagyros akys. Man labai apmaudu, kad ta sena kerėpla taip mane išgąsdino. Ar šiandien mudu medžiosime? Nežinau, nė kaip man atsidėkoti už šitą daiktą. Bet atleisk man, aš bėgsiu pas Bagyrą. Jai reikia parodyti šitą geležinį dantį. Kur tu buvai dingęs? Mes tave vos radom. Greičiau į medžioklę. Greičiau. Hei, žvėrys! Atidžiai išklausykit ir praneškite visiems šią žinią. Dabar varliukas turi pavojingą geležinį dantį. Gėlės, lianos ir džiunglės. Jums dainą dainuoja žmonių vaikas Mauglis. Bėkite beždžionių gauja, išgąsdinta banda. Ir tu, Šerchane, saugokis, nevaikščiok mano takais. Mauglis! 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 Akela, leisk šiandien Mauglį su mumis. Su mumis.
Sėkmingos medžioklės! Kur tu jį gavai? Šaltuosiuose urvuose. Taip ką man padėjo. Dabar aš nieko nebijosiu. Tiesa, Bagira? Kol mes su tavim, tau nėra ko nuogąstauti. Bet yra pasaulyje daiktas stipresnis už geležinį dantį. Raudonoji gėlelė. Raudonoji gėlelė? Raudonoji gėlelė. Jos visi bijo. Ir net tu jos bijai. Taip, ir aš, Ir aš. ir balų, ir ką, ir Šerchanas. Elne! Jie varo jį čionai! Ne! Jie varo jį kitų takų! Prie girdyklos! Tegul Akela parodo, ką jis gali. Kelią gaujos vadui! Pulk! Pulk! Akela! Senasis vilkas nieko nepagavo! Atela nieko nepagavo! Atela nieko nepagavo! Tenai už upės, netoli nendryno, gyvena raudonoji gėlelė. Ji mažytė ir baikšti kaip drugelis. Bet jeigu paliesi, ji tuojau pat įsiliepsnoja, prašoka medžius. Tada jau neišsigelbėsi nuo jos. Pabusk, Maugli! Pabusk! Akela nieko nepagavo. Gaujai reikia naujo vado. Prie pasitarimų urvus! Dabar negalima aiškiai. Bėk, Maugli. Nešk raudonąją gėlelę greičiau, nes bus per vėlų. Greičiau! Akela nesugavo grobio. Ką sako įstatymas? Jisai žuvęs. Vilkas. Reikia išrinkti naują vadą. Metų aš jūs vedžiojau į medžioklę. Tu, pilkasis broli, bėk prie uolos. O jūs laukite manęs čia. Aš pasienau ir nesugavau grobio. Jūs galite mane užmušti. Todėl aš klausiu, kas iš jūsų prieis ir pribaigs mane vienišą vilką.
nesenis, jis ir taip nudvės. Atiduokite man žmonių vaiką. Teisingai, kam mums žmogus? Jis mūsų brolis, jis mums žvėris varydavo. Šarchanas teisus. Atiduokime jį, atiduokime, atiduokime. Atiduokime jį. Tegul savo eina. Dabar mes galim tik tai kautis. Jis mano brolis. Jis ir mano brolis. Sustokit! Argi Šerchanas gaujos vadas? O gal jūs šakalai, kad prieš išliaužiojat ir bijot? Nutilk, žmonių vaikė. Čia kažkur dvokia dvėselėna. Tu kiek kartų man kartojai, kad aš esu žmogus? Pagaliau ir aš pats tuo patikėjau. O kad ir tu tuo patikėtum, šetau, šetau. Tu žadėjai mane užmušti. Stok, kai su tavim kalba žmogus. Šetau. Šetau už Akelą. Šetau už žmogų. Už Akelą. Už žmogų. Eik šalin, apsvilusi katę. O dabar jūs klausykit. Akelai sukliudė tik Šerchanas ir jūs jo neužmušit. Jis bus gaujos vadas, tai sakau aš, Mauglis, žmogus. Tai trečiasis pasakojimas apie Mauglį.